nu ką, atvykau į Belgiją. Pakeliausim po Europą, šiaip šalis graži. Pakeliausiu, parodysiu gražias vietas ir visa kita. Opening the doors. Just ask him. Policajai. What do you need? Laszlo, say something beautiful. Something. I love the police. You like police? Yeah. Fuck you. Krush. Blogai išmokintas, blogai išmokintas. Šimtai žmonių visi fotkinasi, o aš papazuosiu. Laszlo, this special for you. Yeah. This special for you. For take this it. One. Take it. For this one, right? This like from Matrica movie. What? Žiūrėk, kiek čia tu irgi. Mes kartai, žinai, sakom, o čia, žinai, tokių nėra, bairų išrėkti. Kiek čia tu padėl, jau, pažiūrėk, čia to firminio, žinai, norvegų. Amazing looking, perfect, yes. Laszlo, fucker, you don't need glass. You're looking in a... Oh, perfect. Show your head, show your head. Where you're here, motherfucker? Nu, Belgijos rūbų stilius man patinka. Visi rūbai aptemti, gražiai atrodo. Grinai ant manęs. Dinozaurai, va, dinozaurai. Pažiūrėkit, koks grožis. Čia pastatai. Einam link fontanėlio. Dar būtų keliais laipsniais karščiau ir nerčiau vandenį. Na, belgai čilina savo atsipūtę čia. Pėdėvo žolytę traukia ir zašibys. Čia gražiai atrodo. Ai, galėčiau čia filmuoti ir filmuoti, kiek čia visko yra. Pilna, pilna. Metro. Čia yra teatras. What the fucker? Beautiful. Now, dabar eisim tiesiai į tą pilį, toli, tolimas kelias laukia. Pontosan arra van az, amit kerestek. Ott van az a nagyon nagy épület, és nektek azt meg kell néznetek. What you say, motherfucker? You wanna fight? Come here, kurva. This you're not in Netherlands. There is a beautiful building and you have to see that. That's all. Nothing special. It's just you fucking liar. You say that I'm motherfucker. I never lie. Okay, let's do this. Let's go. Bažnyčia tai čia fantastinio grožio ant kiekvieno kampo. Can you wait for a minute? Labai gražu. Bet ant kiekvieno kampo pilna. O, turistinis busas. Bruselis. Nice, look how colors look. Nu ką, atvykau dar į vieną vietą įspūdingą. Pažiūrėkit, koks. Koks vaizdelis. Atrodo tikrai nerealiai. Dabar keliausim pasižiūrėti, kas yra aplinkui čia. Šimtai žmonių fotkinasi ir panašiai. Dabar žiūrėkit. Prie smyžančio buchoriuko. O žmonių pilnas. Tokio bairio dar nesu matęs. Visi laimingi fotkinasi prie myžančio berniuko. Pažiūrėkit, kokia eilė. Nežinau, kom toks populiarus tas berniukas, bet jis visur. Alaus atidarytuvai net.
Crazy. Pažiūrėkit prie vafliukų, kiek žmonių. Nes belgai garsėja savo vafliais. Labai skaniai kvepia. Čia irgi būtinai išmėginsiu. Lecha saulė šiečia, bet pažiūrėkit kokia bažnyčia. Nežinau, ar matosi ar ne. Renovuojama dabar tai. Photo fixation of every step. No. Every movement. This is I doing a video. Yeah, I know. Okay, and now I just fuck off. Last location. Nu va, nusipirkom. Pasižiūrėsim. Atrodo gardžiai. You want, boys? Guys. No. I am not give you. Eat everything. You know. Fuck you. Nes per daug skaniai atrodo. Apsikoriau ant stogą, kad parodyti jums šiek tiek Briuselio daugiau. Nežinau, matosi turbūt namų stogai, bet šiaip tai vaizdas realiai nerealus. O ten Hebra geria jau nuo ryto. Tokių oldschoolinių autobusų jau senai nesu matęs. Kietas busiukas. Turbūt saulės šviečia, nesimato. Ne, busas vis tiek kečiausias. Čia žirgas kaip Kauno. O. Dabar lipsim į kalną. Link tos bažnyčios. O Hebra ką duoda. O, koks vaizdas gardus. Nice guys. Dar vienas žirgas. Belgiai žiūriu, patinka žirgai labai. Reikia iššaut kokią nesveiką foto, įsimest Instagramą. Tik tai, kad labai šiandien saulėta diena, tai sunku pasidaryti gražų kadrą kokį. Like always many bikes. Flowers. O dabar matau ten tolį, nežinau, saulė šviečia, bet ten matosi didelis žirgas. Eisim link jo. Faster, fucker. Kareivukai ir prie pat grafitį. Gauk savo nemokamą selfie. Va tau ir selfis. Kažkas turėjo tikrai labai daug darbo su šitu pastatu. Per video gal jis atrodo mažas, bet realiai patikėkit manim. Kosmonautinis. Nu va, atvarėm dar pavalgyti skaniai. Čia yra maža porcija. Ką Hebra valgo? The same eating. Makaronai. Yeah. Smačnai. Ha? Fuck you. Eat and be happy. Nu ką, Hebrytė, grįžau jau namo, sėdžiu savo čia nuogas ramiai, pasiruošęs jau eit miegot, ką, nes jau visiškai tamsu, praleidau visą dieną, tai ką, galiu pasakyti, tikrai jaučiuosi laimingas, nes Belgija, Briuselis miestas yra nerealiai gražus, tikrai mane nustebino, ką, ilgai neįsitęsiu šio video, montažas ir panašiai, manau, kaip visą laiką simple, todėl, nes aš, kaip žinot, esu sportininkas, o ne video montuotojas, bet tikriausiai tas jums ir patinka, kad esu paprastas žmogus ir ką, patiko šis video, spaudžiat like, prenumeruojat mano kanalą ir užėkit žinoma į mano Instagramą, nes ten esu žymiai aktyvesnis, dabar įdėsiu dar nuotrauką į street workouto iš būtent Briuselio ir žinoma visko naujo ir naujo kelsiu būtent į Instagramą, linką rasti apačioje. Ir žinoma, nepamirškite paspausti laiko, jei patiko ir laukit mano kito video vlogo iš kitos kelionės.